Sveiki, malonus mūsų kanalo opozicijos televizijos žiūrovai, studijoje aš Kęstutis Krebys ir šiandien laidoje lygiaverčiai europiečiai kalbinu Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjungos narį, kandidatą į Europos parlamento narius, gerbiamą Dainių Gaižauską. Labadiena. Malonu Jūs matyti, gerbiamas Dainiau, mūsų studijoje ir pakalbėkim apie būsimus Europos parlamento rinkimus, apie būsimą Jūsų darbą Europos parlamente. Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjunga į Europos parlamento rinkimus, o ta reiškia ir jūs einate teikdami, jog stiprinsite Europos gynybą ir saugumą jos viduje. Bet pradžiai, be jokios abejonės, tam, kad kažkokius sprendimus priiminėt, stiprintą patį saugumą ir gynybą Europos, reikalingos tam tikros kompetencijos. Na, aš, sakykime, šiek tiek žinau, gal ne viską iš jūsų biografijos, jūsų patirtį, jūsų atliktus darbus, bet papasakokite mūsų žiūrovams, ką jūs esat nuveikę šioje srityje ir ką ketinate nuveikti? Nu taip, šitas sritis, kas liečia saugumą, gynybą, vidaus saugumą, politiką susijusi būtent šiose sritimi reikalauja tam tikrų kompetencijų ir žinių. Ir iš ties, kad ir dabar kalba mūsų parlamente, nėra tiek daug politikų, kurie supranta šias sritis. Jos labai svarbios. Tai pradžia, galbūt įžangai žmonėms, gal priminsiu, kai kam gal kas tai dar nežino, tai mano antrą kadenciją Seime, dvi kadencijos, ir abiejose kadencijose dirbau būtent Nacionalinio saugumo ir gynybos komitete. Tai pagrindinis komitetas, kuris fokusuojasi būtent į tą politiką susijusią su išorės ir vidaus grėsmių suvaldymu. Kaip padaryti tvarką arba kaip sukurti tą sistemą, kad tikrai mes visi, kurie gyvenam Lietuvoje ir ne tik Lietuvoje, tai liečia be jokios abejonės ir Europą, gyventume saugiai, jaustume saugus ir kad galėtume nebijoti dėl savo ateities. Tai praeitoje kadencijoje buvo šio komitetų pirmininkas, šioje kadencijoje, kadangi esam opozicijoje, tai Seimas nusprendė, nubalsavo, kad aš esu ir užimu šiandien Nacionalinio saugumo gynybos komiteto pirmininko pavaduotojo pareigas. Tai išties labai svarbu, nes kaip formuoja politika, darbotvarkė, būtent šios pareigybės irgi vaidina labai didelį vaidmenį. Savaime suprantama, kad visi Seimo nariai, arba tie, kas nežino, reikia priminti, kad dirba ne tik komitetuose, bet vykdo ir parlamentinę kontrolę tam tikrose komisijose. Tai mano tiek praeitoje kadencijoje, tiek šioje darbas komisijose irgi susijęs būtent su saugumu. Aš dirbau kriminalinės žvalgybos parlamentinės kontrolės komisijoje, kurios pagrindinė užduotis kontroliuoti visas mūsų žvalgybos institucijas. Jau mes turim 7. Tai kalbu policija, pasienis, specialiųjų tyrimų tarnyba, muitinė, vadovybės apsaugos departamentas, 7 jos iš viso. Ir plus dar 2 žvalgybos institucijos, kalbu apie valstybės saugumo departamentą ir būtent karinį žvalgybos, antrąjį operatyvinį departamentą, kurie turi teisę vykdyti kriminalinę žvalgybą. Ir būtent parlamentiniai kontroliai vykdoma per šią komisiją, irgi tai pakankamai sudėtingas ir svarbus darbas, nes kada reikia kalbėti apie tam tikras žmogaus teisių apsaugas, apie tai, kaip stiprinti būtent šių institucijų darbą, tai būtent šios komisijos vaidmuo yra labai, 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 labai didelis ir svarbus. Tai praeito kadencijoje taip pat vadovau šiai komisijai, o šioje kadencijoje esu šios komisijos narys. Nuo 2016 metų, negana to, nes visi parlamentarai vykdo politika ne tik Lietuvos vidaus nacionalinė teisė, ar ne, bet ir atstovauja Lietuvai tam tikrose asamblėjose. Tai aš nuo 2016 metų iki dabar esu būtent NATO asamblėjos narys, tai Lietuva turi savo irgi Seimo narius, kurie atstovauja Lietuvai šioje asamblėjoje. Ir praeitoje kadencijoje ir šio kadencijoje su šios būtent NATO parlamentinės asamblėjos pirmininko pavaduotojas. Taip, kad turbūt suprantama, kad būtent per tuos jau beveik 8 metus ta mano politinė patirtis susijusi su nacionaliniu saugumu, tam tikrom grėsmėm, suvokimu, kaip tai valdyti, kokius imtis priemonių, yra pakankamai nemaža ir tikrai turiu ką pasakyti, suprantu ir ne tik tai, kad turiu žinių, bet ir kompetencijų, bet ir tas mano charakterio savybės tokios pakankamai pastebimos ar nepakankamai aiškios ir jos irgi atsirado ne iš bet kur. Nes praeityje iki politikų aš daugiau negu 20 metų Lietuvai tarnavau kriminalinės policijos
pajėgose. Tai praktiškai nuo jaunesnio inspektoriaus susitarnavau iki vyresniojo komisaro laipsnio. Ir mano darbas būtent kriminalinės policijos gretuose buvo tiriant ir fokusuojantis į būtent sunkių nusikaltimų ištyrimą. Kova su organizuotu nusikalstamu, narkotikais, nužudymais, plėšimais. Tai ta patirtis yra tikrai, manau, kad irgi neįkainoma, juolab, kad baigiau karjerą policijoje būtent vadovaujant antikorupciniam padaliniui, kuris buvo sukurtas, tai yra imuniteto tarnyba, kuris buvo sukurtas kovai su korupcija policijos sistemoje. Nu, negana to, turi ir tarptautinės patirties misijose. Tai iškart po karų Kosove, jungtinės tautos įvedėjas pagal tam tikrą mandatą savo pajėgas būtent į Kosovą, tai aš irgi dalyvau kaip policijos pareigūnas būtent šioje misijoje, tai pusantrų metų, tai yra trys misijos po pusę metų, daugiau Lietuva negali siūsti toks mandatas. Plius vadovau Lietuvos kontingentui Kosove ir buvau vadovas irgi Prištinos regione, ypatingai sunkių nusikaltimų tyrimų padalinyje. Tai pokario, galima sakyti, iš karto situacija. Tikiuosi, kad po karo Ukrainoje irgi būtent šių kompetencijų reikės. Tai aš būtent tas esu žmogus, kuris būtent darbavausi šioje srityje. Ir po misijos juolab buvau atrinktas į instruktorių programą, tai yra 27 buvo tuo metu instruktoriai, kurie Europos Sąjungos mastu, kurie buvo apmokyti ir turėjo praeiti specialius kursus, būtent rengiant kitus pareigūnus, būtent tokio misijom iš karto taikos palaikymų arba taikos įvedimų. Tai esu vienas iš jų sertifikuotas būtent asmuo, kuris turiu ir galiu ir žinau, kaip tą dalyką daryti, kaip rengti tokius pareigūnus. Nu ir be jokios abejonės, būdamas toj profesiniai srity, kas liečia kriminalinę policiją, visą laiką kėliau savo kvalifikaciją. Tai iš karto po rugsėjo 11 Jungtinėse Amerikos valstijose, kai buvo atakuojami lėktuvais didieji pastatai New York'e, Lietuva taip pat išsiuntė pagal tam tikrą programą Jungtinės Amerikos valstijas kelis pareigūnus, tarp jos ir aš, kuris praėjo antiteroristinę programą visą Jungtinėse Amerikos valstijose. Stažavausi be jokios abejonės irgi pagal organizuotų nusikalstamumo kovai su narkotikais ir taip toliau Suomijoje, Lenkijoje. Tam tikros naujos lyderystės ir vadybos įgūdžius kėliau Vokietijos universitete. Tai esmė ta, kad tos kompetencijos, kas liečia saugumą, gynybą, suvokimą tų grėsmių, nu, yra, manau, kad pakankamus. Ir dabar, kada jau išėjau į užtarnautą tą vadinamą poilsį toje sistemoje, pradės darbą 2016 metais kaip politikas, ar ne, teisininkas, nes mano įsilavinimas yra teisės magistro. Aš, manau, savo darbą atlieku pakankamai gerai. Ir kada partija, eidama į Europos parlamentą, kūrė programą, buvo vienas iš tos grupės pagrindinių narių, kurie formavo būtent uždavinius tikslus ir siekius, būtent susijusius su saugumu Europos Sąjungoje, atliepiant į dabartinius iššūkius. Tai kai kalbam apie tas kompetencijas, manau, kad jų tikrai turiu ir tikrai žinau, ką galima padaryti arba reikia padaryti, kad ne tik Lietuva, bet ir Europos Sąjunga gyventų pakankamai saugiai, atlieptų jūs į grėsmes tam tikromis efektyvimis priemonėmis ir kad mes visi jaustumės saugus ir ateityje, nes kurti ateitį vis dėlto reikia saugioje aplinkoje. Europos Sąjunga tikrai turi iššūkių, kaip ir visas pasaulis. Be jokios abejonės, ir aš jau nuo savęs norėčiau pridėti, kad man ypač didelį įspūdį, man asmeniškai ypač didelį įspūdį daro tai, kad na, jūs turit ne tik, sakykime, tą patirtį sėdėdamas kabinete, parlamente ar važinėdamas delegacijos sudėtyje, bet jūs turit tą patirtį, kaip sakoma, iš, na, atleiskit už tą žodį, iš pačios apačios, iš tarptautinių misijų, kur teko susidurti, na, galim tik įsivaizduoti, kaip atrodė pokario Kosovas ar kitos šalis, kur jūs atlikot, na, konkretų juodą darbą, pavadinkim taip. Tai iš tikrųjų tas daro didžiulį įspūdį. Ir ta patirtis be jokios abejonės gali praversti ir Lietuvai, ir Lietuvos delegacijai Europos parlamente. Tai kągi, pereikime prie Europos parlamento reikalų ir kokie pirmieji, sakykime, iššūkiai lauks jūsų, kai pradėsit posėdžiauti Europos parlamente. Taip, iš ties saugumo, Europos saugumo saugumas, iššūkiai. Saugumo klausimai, ar ne, iš ties tapę visame pasaulyje, vieni dabar iš aktualiausių, nes vis dėlto karas Ukrainoje, taip kaip jisai
vyksta, kokia eiga jo, kaip Rusija iš ties pažeidinėja absoliučiai visas tarptautinės sutartis ir karo nusikaltimų jau virš 100 000 jo nebylų, mes žinome, yra pradėtų, kuriuos padarė būtent Rusijos kariai Ukrainoje ar toliau. Visas pasaulis suprato, kad tos sistemos, kurios veikia ir buvo atsakingos už taikos palaikymą pasaulyje, praktiškai turi būti peržiūrėjamos, nes jos nesuveikė tuo momentu, ne kai dar turėjo suveikti, norint užkardant tą įsiveržimą Rusijos į Ukrainą. Tai tą daro ir jungtinės tautos, nors kol kas nelabai matomi pagrindiniai kažkokie tai geri pokyčiai, ne, bet NATO iš karto sureagavomės, apie tai turėjom ne vieną laidą, kad ir pakeisti ir operaciniai planai, ir strategija, ir taktika, nes NATO iki karo Ukrainoje ir dabar tai visiškai yra kitokia, be jokios abejonės ir ES susijudino. ES taip kalbėdavo anksčiau, turėjo savo darbotvarkę, kas liečia saugumą, ne saugumą ir gynimą, bet karas Ukrainoje irgi supurtė ją iš pat gelmių ir dabartiniai darbotvarkė tiek komisijos prezidentė Ursula von der Leyen, tiek Seimo sako, Europos parlamento tam tikrų politinių šeimų lyderiai ir tam tikri atstovai tikrai pasisako, kad šitos grėsmės, kurios susijusios su karu Ukrainoje, ant tiek akivaizdžios ir ant tiek daro poveikį Europos Sąjungai, ekonomikai, saugumui, vidaus saugumui, kad tikrai saugumo tematika turi tapti darbotvarkėje numeris vienas ir artimiausios ateinančius, tiksliau, 5-5 metus bus viena iš pagrindinių. Ir tie veiksmai, kurie dabar Europos Sąjungoje, Europos parlamente daromi, tikrai sako, kad Europos parlamentas suprato ir imasi netidėliotinų veiksmų. Kokių dabar tų veiksmų, ar ne? 21 metais jau buvo labai didelis darbas daromas parlamente ir komisijoje, svarstant, kokia ta turi būti gynybos Europos Sąjungos strategija pagal Europos saugumo kompasą arba tą kelrodį, kurie buvo tvirtinasi po karo Ukrainoje, tik 22 metų išsiplėtimo, taip reikia sakyti. Ir turi tų veiksmų, šitas kompasas buvo šiek tiek pakoreguotas ir dabar yra labai aiškios nustatytos kryptys, būtent kokia strategija tiksliau turėtų būti įgyvendinama visos Europos Sąjungos mastu. Pagal ją, būtent Europos Sąjungos gynybos ir saugumo politika labai susidėliojo į aiškias tam tikras sritis ir viena iš pagrindinių tai yra susikoncentravęs visas dabar tais visas Europos Sąjungos, aš taip pat noriu sakyti aliansas, visą Europos Sąjungą, ar ne, kokiu imtis veiksmų, kad tas karas Ukrainoje pasibaigtų. Kaip jis būtų, kad ką reikia daryti, kad jisai būtų sustabdytas, nes jeigu jisai plis, jisai toliau neš ekonominę žalą, toliau kels tam tikras grėsmės, tam su hybridinim atakom ir taip toliau. Ir ką reikia daryti, buvo ieškoma įvairiausių būdų ir pagaliau suprato, kad vienas iš pagrindinių dalykų tai yra nedubliuoti NATO, kuris yra pagrindinis gynybos alijansas ir Europos Sąjunga lygiai taip pat, nes beveik visos Europos Sąjungos narys yra ir NATO alijansų narys. Ir nekalbėti jau dabar apie Europos Sąjungos naujos kariuomenės sukūrimą, bet Europos Sąjunga, kaip ekonominiai pati turtingiausia sąjunga, turi imtis veiksmų padedančių stiprėti NATO alijansui. Ir pagrindiniai pagalba tai yra būtent NATO alijansų aprūpinimo pačia moderniausia, naujausia ginkluotė, atliepiančiai į dabartinius iššūkius, kada visos Europos Sąjungos valstybės ir partneriais keičiasi naujausiomis technologijomis ir taip toliau, tam, kad užkurti būtent karinę ar tą vadinamą gynybos pramonę, visų pirma, užpildant vėl NATO valstybių arba NATO alijanso narių sandėlius, kas liečia gynybos, nes puikiai žinome, jau dabar pasirodė, visi, kad potušiai, nes NATO niekas niekada neplanavo, kad gali tokio būti vėl karas ilgą laikis, ne, ir tokio masto, ir dėl to Ukrainai negalima tiekti tiek daug paramos ir ginkluotis, nes tas sandėliai beveik tušti. Tai būtent Europos Sąjungos pirmas uždavinys, kurį savo iškėlė, tai ne tik tai tas gynybos fondas, kuris jau yra sukurtas, jisai turėtų būti dvigubėti, būtent ir siekiama, kad suvienijus tam tikras jėgas ir pakeičiant tam tikras galbūt dalis susijusia su bendrais viešaisiais pirkimais, kad galėtume jos nuo visos Europos Sąjungos naudotis bendra tvarka, ne, sustiprinti ir užkurti tą karinę pramonę tam, kad NATO atiduot ir tas perteklius, kuris pagamintas, gal būtų tiekiamas būtent Ukrainai. Nes pagal visus strategus ir būtent ir generolus, ir NATO generolus visi suprato, kad
kada bus užpildyti sandėliai ir bus tiekiama pakankama ginkluotė į Ukrainą, jinai galės ne tik atsikovoti savo teritorijas, bet tai ir būtų pats pagrindinis atgrasymo veiksnys Rusijai sustoti, sustabdyti savo karinius veiksmus, nebepulti, nesuprastų, kad vis dėlto ir NATO, Europos Sąjunga pakankamai gerai apsiginklavus ir yra pagrindiniai vėl žaidėja atkuriant tai, ką visame pasaulyje labai aiškia kryptį pasirinkus, tai yra europietiška, kad būtent Ukrainai turi būti nepriklausoma valstybė, kuri tikrai pati gali spręsti savo ateitį ir pati pasirinkti, kur jinai nori būti, kad nori būti Europos Sąjungos nariai ir Europos Sąjunga rodo būtent iniciatyvas jų palaikančias ar ne, yra tam tikrus ženklus, kad mes jūsų laukiam čia, plus tam tikri gynybiniai klausimai, kuris turi nuspręsti Ukrainą, bet visa tai susijęs su gynybos pramonė. Kada gynybos pramonė bus užkurta ir pritaikyta būtent visam Europos alijansui, mums Lietuvos atstovams Europos parlamente labai reikės stipriai pasistengti, kad kaip ir mes sakom, lygiai verčiai europiečiai, mes galėtume lygiai pasinaudoti tokiomis pačiomis sąlygomis, tuo fondu arba tomis pačiomis galimybėmis, ką ir turi mūsų ir galėtų arba turi tos didesnės Europos Sąjungos narės, kalbu apie Prancūziją, apie Vokietiją ir kitas narės, kurios jau ir turi savo gynybos pramonės ar ne tam tikrus jau tradicijas ir papročius ir galimybės, nes jau ten jau tos gamyklos ir yra. Ir ką padaryti taip, kad Lietuva jų naudodamasi galėtų užkurti karinę pramonę ir pas mus Lietuvoje. Nes tai yra ne tik tai darbo vietos, ne tik tai tam tikri vėl saugumo elementą, nes visi žinome, kad jeigu tam tikroji valstybė yra tam tikros strateginės gamyklos, kurios gamina ginklus arba tam tikros ekipuotės elementus kariuomeniai, NATO kariuomeniai, tos valstybės yra saugomos dvigubai stipriau ir tam tikri gynybiniai planai yra sudėlioti taip, kad čia tuose valstybėse atsiranda papildomos ir oro gynybos sistemos ir viskis elementai, nes tai yra strategiškai svarbus objektas. Tai taip mes turime, ne, Rheinmetall ateina su tam tikrų sviedinių pabūklams, o ne gamybai ir galbūt būtent Lietuvoje bus gaminama apie milijoną sviedinių ir mūsų jau pramoninkai pasakė, mes tikrai padėsim vokiečiams, nes turim tokių galimybių, kad prisidėt būtent, nes ne tik tai vokiečiai čia nemins, čia Lietuvė, ne? Plius mes sakom, turim labai puikiai išvystyti lazerių technologijas, kurias galime panaudoti irgi gynybą, aptikimą ir visą. Taigi pati moderniausia technika. Kalbam apie tų dronų, modernių dronų gamybą. Taip kad lietuviams reikės padirbėti ir labai aiškiai žinant, ko mums reikia. Bet tam reikės kompetencijų. Tiesiog, kadangi visą laiką jau 8 beveik metai būtent šios srityje dirbu, tikrai žinau, ką dalinas ir kui, ką nėra kokios klausimus sprendžiu viso NATO alijanso narys. Taip kad tikrai žinom, ką reiks daryti, kad šitas fondas būtų pasiekiamas ir lietuviams. Negana to, labai reikia stipriai pakovoti su tom iniciatyvom, kurias vis dėl ir parodo ar prancūzų lyderiai, ar ne, ar prezidentas Makronas, jis ne tik tai apie mokomasias misijas, ar ne, bet ir kalba apie tam tikrus vėl galbūt iniciatyvas atkurti Europos Sąjungos kariuomenę. Reikia vėl sugražinti į tam tikras diskusijas, kurios jau buvo praeitų kadencijų, ilgai ir nuobodžiai kalbėjom, pagal PESCO tam tikrus programos elementus, kad Europos Sąjunga, būdus iniciatyvas iš Prancūzijos, turi turėti savo kariuomenę ir taip toliau, buvo įrodyta, kad jokių būdų tai daryti negalima, nes tai būtų dubliavimas NATO. O šiuo metu, kai NATO jau praeitų kadencijų Vilniuje yra patvirtinus NATO gynybinius planus naujus, visiškai nauja strategija, kada įsijungia visas alijansas, kada tam tikrus įgaliojimus labai stiprius turi būtent NATO vyriausias pajėgų vadas, ar ne, ką šiai dienai mes turim Kavolį Briuselėje, kuris greitų reagavimo pajėgų iš visų NATO valstybių jau sukaupęs virš 60 tūkstančių ir planuojama jų turėti apie 300 tūkstančių. Tai Europos Sąjungos kūrimas kariuomenės, tai dubliavimas būtų, kuris vienas nuo kito vėl trauktų resursų turbūt ir viską vėl sumaišymas. Tai reikia stabdyti, netrukdyti, o laikyti tą kryptį, kuri dabar yra, kad taip būtų parama NATO alijansui, kaip pasakau, gynybinių fondų ir taip toliau. Taip, kad reikės pakovoti ir su tam tikrom iniciatyvom siūsti misijas, nes būtent Europos Sąjungos pagal taikos palaikymo priemonės,
tokios yra irgi, tokia irgi yra kryptis pagal Europos Sąjungą, net ir Europos Sąjungos narių sutarimu, kur pagal kurią būtent siunčiamos arba vykdomos taikos palaikymo misijos arba tam tikros operacijos visame pasaulyje, kur Europos Sąjunga irgi yra tam tikras žaidėjas. Tai situacija yra ta, kad būtent pagal šitas Europos taikos priemonės visos misijos finansuojamos ne iš gynybos Europos Sąjungos biudžeto, kuris yra šiai dieną 8 milijardai, ne, ir planuojame, kad dvigubės, bet būtent iš valstybių narių įnašų. Tai šiai dienai mes turim nuo berods 2003 metų 30 jau mes turėjom 7 misijas, 9 iš jų karines, 2 jūrų, kitus mokomusios ir jos tikrai vykdomos NATO, Europos Sąjungos narėms prisidedant, ne tik tai finansiškai, bet ir siunčiant savo karius. Ir šiai dienai mes kalbėjom apie 5000 tokių jau turim, mes tie galime ir galėtume išlaikyti. Nes vis dėlto tos misijos, mokomos misijos yra labai svarbios, būtent darant indėlį, neįnešant indėlį, būtent įsiveda tam tikras taikas arba suvaldant tam tikras krizės. Ir būtent šitos misijos arba greito reagavimo pajėgos, būtent pagal taikos priemonės, ne kurias gali turėti Europos Sąjunga, tikrai nedubliuotų NATO, jos būtų kuriamos atliepiant į hybridinės grėsmes ir susitvarkant tam tikras krizės, tai tokios pajėgos tebūnie būna. Lietuva irgi parodė, kad tikrai gali prisidėti labai efektyviai būtent prie šitų tam tikrų misijų ir greito reagavimo pajėgų ir mes netgi lyderiaujam kibernetinio saugumo užtikrinimo srityje, nes tos greito reagavimo pajėgos kibernetinėje erdvėje būtent yra vaduojamos šiai dienai būtent Lietuvos pareigūnų iniciatyva. Taip, kad sakau, tai yra gerai, bet vis tiek reikės stiprokai arba labai aiškiai pakovoti už tas sritis, nes tų iniciatyvų visokiausių yra, kad tai išardyti, išplėsti, o tai visiškai nėra naudinga, nes tada, kai viskas susijaukiama, tai nėra gerai. Taip, kad mes žinom savo galimybės, žinom, kad tam tikra sistema, kuri veikia, žinom, kad jinai yra pakankamai efektyvi, tada negalim leisti ją išardyti. Taip, kad mes tos pozicijos laikysimės ir bandysim atstovėti pakankamai labai aiškiai ir žinom, ką reikia daryti. Negana to, kada mes kalbam jau apie tą visą Europos Sąjungos saugumą, tos kryptys, kurios nukreiptos, ar nebuvo, kai sakau, gamybos pramonė, NATO parama, tam tikrų taikos priemonių palaikymų, kibernetinio saugumo grėsmės. Europos Sąjungoje taip pat stovi dabar prioritetuose, nes supratęs vis dėlto pasaulis visas, kad 21 amžiui tai yra erdvė, per kurią galima padaryti milžiniškų nuostolių, ne tik tai apsiginant nuo konvencinių grėsmių, bet ir viduje, ar ne, darant tam tikrus nusikaltimus, kuriais naudojasi organizuotas nusikalstamumas, nusikaltėliai, teroristai, be jokios abejonės tai daro milžinišką poveikį ekonomikos vystymuisi, nes tai būna dažniausiai nukreipti tam tikri veiksmai, kenkiant tam tikrų įmonių, ypač tų pagrindinių strateginių, kurios neša tikrai prisideda prie bendro vidaus produktų, būtent Europos Sąjunga, ne? Ir tos valstybės, kurios nusitaikė prieš Europos Sąjungą arba norinčios jai pakengti, būtent pasinaudodami kibernetinę erdvę, vis dėlto mus pasiekia visas Europos Sąjungos valstybės ir tą žalą padaro milžinišką. Taip, kad kibernetinio saugumo užtikrinimas, kokių reikia imtis priemonių, jau dabar yra numatyta, ar ne, tikrai reikia dalyvauti, žinant, ko reikia ir ką padaryti, kad Lietuva taip pat galėtume tomis visomis priemonėmis pasinaudoti lygiai vertiškai. Mes turėsim už tai gerai pakovoti, nes jau dabar ir skaičiuoja, kad 24 metais mes būtent taip vadinami internetų daiktų, neturėsim internetų daiktų, ar ne, kurie per internetą galės pasiimti, kiekis yra viršė 22 milijardus prietaisų, per kuriuos, pasinaudojant tam tikrom programom, galima pasiekti, prisijungti prie kibernetinėse erdvėse esančių sistemų kompiuteriuose, padaryti žalą ir taip toliau, pavogti informaciją, sukčiavimo elementą ir taip toliau. Taip, kad čia bus labai platus politinis laukas, kuriame reikės priemonių efektyvių ir reikės irgi nemiegoti, o žinoti, ką reikia daryti. Taip, kad kai jeigu kalbant pagal tą strategiją ir apsiginamumą nuo konvencijų grėsmių, nereikia pamiršti, kad ir vidiniais grėsmės ir iššūkiai ateinantys milžiniški. Be jokios abejonės, nes aš kaip tik ir norėjau klausti, na, gynybos politiką jūs labai nuodugniai išaiškinat ir
matosi, kad esate įsigilinęs į šitą problemą, bet be jokios abejonės yra ir tos vidaus grėsmės, migracijos klausimai, organizuotas nusikalstamumas, nelegali migracija, prekyba žmonėmis, narkotikai, žmonių, vaikų grobimas. Tai kai atskiriam, o tas jau, kur sakiau, konvencinis daugiau grėsmės. Ir čia jau reikia Europos Sąjungą supratus, kad tikrai darbo yra tiek, kad reikia rankovės raituotis ne tik 5-10-mečioje. Na, nemažai kas kalba, bet iš ties turėtume kalbėti, kad vidaus grėsmės ir iššūkiai ir atsirandantis irgi nuo tų konvencinių grėsmių, nuo Ukrainos, nuo Rusijos yra dar didesni. Kalbam apie migraciją. Taip, Europos Sąjunga priėmė migracijos paktą, apie kurį dabartiniai valdantieji mūsų, ar ne, kurie gyrėsi, kad jau turim kažkokią tai migracijos ir prieglobščio valdymo politiką Europos Sąjunga, kurio niekada neturim, jinai tikrai pradės spręsti problemas arba iššūkius susijusius su nelegalia migracija arba netgi legalios migracijos tam tikrais elementais, kurie galbūt susijęs su mūsų saugumu. Tai mes esam tie, kurie sakom, lietuviai, ne, būtent Lietuvos valstiečių žalių sąjungos partija ir ta dalis Europos parlamente esančių, kurie priklauso konservatoriams ir reformistams, tai yra dešiniesiems, kurie sakom, šitas paktas nėra pakankamas. Jis tikrai yra per silpnas. Kairiesiems, kurie buvo išlaiką už atvirą sieną, ir tai yra socialdemokratai, ar ne, arba tai prisimenam tos konservatoriai, sveiki atvykę ir taip toliau. Liaudies partijų, kur sako, tikrai gali būti atvirus sienos, tegu eina migrantai kokie nori, nes tai jie padės mums kovoti su demografiniais iššūkiais, bet ateis nauja darbo jėga, ne. Čia nieko panašaus. Tas migracijos paktas, kuris dabar susiformavo visiems, kad vis dėlto kaip bebūtų, visos Europos Sąjungos valstybės solidariai turės, jeigu ateis nelegalių migrantų, pasidalinti jais ar ne, ir dabar Lietuva, kiek pagal tą migracijos paktą, kurį dar turi patvirtinti Europos taryba, ar ne, dar lieka vienas žingsnis, Lietuva turėtų pasimti solidariai arba 158 migrantus, jeigu jų neima, tai sumokėti virš 3 milijonų ar ne, į biudžetą. Taip. Ir na, vien trečias elementas, kad jie gali, jeigu kažkokie iššūkiai bus, kad pasiteikti tam tokią metodinę techninę pagalbą, ar ne, tai mes sakom, gerai, jeigu kalbant pagal tą, kuri buvo situacija, ne, nes tik nebuvo šitos nebuvo politikos. Reguliacijos visai. Ne, visai nebuvo reguliacijos Europoje. Kas liečia pietinę galbūt dalį Europos, ispanams, graikas ir taip toliau, kurie turi milžiniškus iššūkius nelegalios migracijos per jūrą ateinant, ne, ir dėja, bet jie yra daugiau tie lebdistai arba tie socialdemokratai, kaip sakau, kurie buvo, ateikit pas mus, taip, viskas gerai, sienų čia nereikia, dabar jie turi milžiniškus iššūkius. Ir šitas paktas gal kažkiek jiems padėtų reguliuoti ir reikalavimas būtų iš jų imti griežtesnių priemonių, nes ir patikrinimo terminai yra ir taip toliau, ir taip toliau. Bet būtent šitas migracijos paktas mes akcentuojam padaro, jis padaro vieną pagrindinį pakeitimą, atima iš pačių visų valstybių narių teisę pačiai priimti tam tikrus sprendimus ir tam tikrus priemonės, susirasti tam tikras priemonės, kuris negalvoja, yra pačios efektyviausios apsaugant tą valstybę arba išorės sienas nuo tam tikrų grėsmių. Mes visą laiką akcentavom, kad atstūmimo politika, kada neįsileidžiam visiškai nei vieno migranto, nelegalios migracijos būdu, kaip bandančių kirsti mūsų sieną į Lietuvos teritoriją, kada mes juos atstumėm, tai yra pats efektyviausias dalykas. Nes jeigu tu juos pasimsi, kad ir juos laikysi tam tikrose teritorijose, tai, kaip tu jas turi, paskui... Turi bėdą savo šalies viduje. Visą viduje, nes tos taisyklės, žmogaus teisės, kada labai jau sulginamos Europos Sąjungoje, ar jos tikrai labai svarbios, ar ne, tu jų praktiškai, kai nors parašyta, kad galėsi deportuoti arba patikrinimą ilgiau daryti, galgi efektyviau, bet tu tikrai neturėsi tie galimybių arba tų aprašytų jau tam pakte priemonių panaudoti, nes iš deportuoti sąlygas atitik bus labai sudėtinga ir mes puikiai žinome, kaip sudėtinga tą dalyką padaryti. Dėl to mes sakom, turim daryti pokyčius toje būtent irgi tą migracijos politikos ar migracijos suvaldymo procese, kad vis dėlto atstūmimo būtent galimybė vis dėlto atsirastų ir išliktų. Tai kovoja, kad tai voja prie žmogaus teisės ir taip toliau, bet mes turim priminti, kad prie laisvo judėjimo, ar ne, yra dar vienos teisės, kurios buvo anksčiau užmirštos, tai yra teisė į saugų gyvenimą, tai dabar jinai labai aktuali ir mes būtent tie, kurie turim išorės sienas, ypač rytinėje pusėje su Baltarusija, Rusija, kada migracija naudoja kaip hybridinį ginklą ir Rusija jau įrodyta, ar ne, kad ar per Baltarusiją verbuoja tam tikrus žmonės iš Sirijos, Libijos ir taikosi būtent į tuos, kurie turi ryšių su teroristinėm organizacijom, islamistinėm ir taip toliau, kurie patekę į Europos Sąjungą, jie ne tai, kad neįsintegruoja.
Jie prisikviečia dar daugiau savo tam tikros pakraipos žmonių, giminių, draugų, kaimų, miestelių, netgi tokie kiekiai milžiniški, kurie ne tik nesintegruoja, bet atneša tam tikras tradicijas ir tie teroristiniai aktai tampa didžiausias iššūkiais Europos Sąjungoje. Tai mes apie migraciją, kada kalbėsim, sakysim ir akcentuosim, kad vis dėlto reikia grįžtinti politiką, nes dabartinė tvora, apie kurią konservatoriai gyrėsi ir džiaugiasi, apie kurį kainavo Lietuvai 150 milijonų, praktiškai gali nebetarnauti arba netitikti savo paskirties, kuri buvo būtent padėti, sulaikyti ir vykdyti atstumimo politiką, bus praktiškai neefektyvi. Nes jeigu prakirps, o tikrai mes matom tokius dalykus, ir įbėgs. Nebėna. Nu, tebu ne 10, 50 suvaldyti galima, bet jeigu įbėgs 1000, 2000, mes neturėsim galimybių jų visų atstumti, ar dabar ir negalėsim, tai jeigu jie pateks per tą sieną, turėsim didelių problemų, nes pagal tą migracijos paktą atstumimų daryti nebegalėsim. Tai va migracijos klausimai. Kai kalbam apie migraciją, jinai, aš visą laiką šitą temą kalbant, visą laiką tada prieinu prie tiko grėsmių, kurios kelia teroristinių grėsmių, kurie irgi kelia milžiniškus iššūkius Europos Sąjungos valstybėm, nes mes turim tikrai nemažai jau atvejų ir įvykdytų turim ir Briuselį, ir Paryžių, kurioje buvo tam tikri teroristiniai aktai arba suvaldyti Vokietijoje, ne, mes turim Švedijos kaip pavyzdį. Jeigu jau kariuomenė patruliuoja gatves, tai nėra normali situacija. Jo, ir tos priemonės, kada suvaldant teroristinės grėsmės, jos irgi turi būti labai taiklios, labai efektyvios ir jos visada susikerta su žmogaus teisėmis ar su migracija, su tam tikru, kada reikia kištis ir reguliuoti tam tikrus, galbūt netgi religinius su religija daugiau susijusius atvejus ir aspektus, ane, nes visą laiką tai sakom, kad tai daugiau iš galbūt kaip islamo valstybė, nesu musulmoniška religija. Susijęsi klausimai, tai kad būtų labai jautrus, kad nepažeisti, nes mes pagal, kuriant tam tikras antiteroristinės programas, visą laiką susikertam, susiliečiam su jom. Nes kada kalbam yra apie tam tikros informacijos kaupimą, ypač skrydžių metu, tam tikrų duomenų kaupimas, dabar kaip Europos Sąjunga reglamentavus, laikyti nemažiau kaip 5 metus, vėliau palengvinimas dalintis tą informaciją tarp Europos Sąjungos valstybių, Europolo, tai Europos policijos stiprinimo ar suteikiant jiems daugiau teisių, kita vertus prevenciniais priemonės, kada išimant tam tikrus radikalizacijos informacijos srautus, kurie patenka į internetą ar taip toliau. Tai yra didelis lauko baras, kada reikia tikrai irgi specifinių žinių, ne tik tai specifinių žinių turint, bet ir iniciatyvų, nes kada tau kalba viena dalim, kad migrantai ateikit, čia laisvos judėjimas, mes jūsų laukiam, o su ta migracija būtent ir papuola tie iššūkiai, kita pusė, kuri gal rūpinasi saugumu, yra negirdima, tai tos teroristiniai iššūkiai ir teroristiniais grėsmės jos tos praktiškai labai greitai pasiskleidžia, ir kada turėjo galbūt tik tai kelios valstybės ar ne anksčiau su tų problemų, jie jos gali išplisti visur, ir Lietuva mes tikrai esam dabar vėl taikinyje, nes mes turim būtent problemus per Ukrainos, kaip ir karą Ukrainoje, iš Rusijos ir Baltarusijos, kada tų migrantų ir būtent susijusius su islamistis islamo valstybėmis jau Lietuvoje buvom nustatę. Tai čia kalbam apie šitus dalykus, nekalbant apie to, kad vidaus grėsmės susijusius su organizuotų nusikalstamų, apie kurį aš kalbu, ar ne, irgi apie tai kalbėjo Europos parlamente, Europos Sąjungo ir komisijose visą laiką, bet paskutiniu metu vėl nutilo, atrodytų, kad ir narkotikų klausimas jau nebe toks aktualus, žiūrėkit, pas mus dekriminalizacija, visur ta dekriminalizacija vėra ir Vokietijoje, tad klausimas, nors Olandija, Danija, kurios vykdė tam tikras priemonės, jau jos vėl nori griežtinti, nes pamatė, kad būtent ta dekriminalizacija iššaukė tokius narkotinių priemonių vartojimo kiekius ir rūšis, kad dabar ties Europos Sąjunga kiekvienais metais apie 30 milijardų per metus skaičiuoja, jau ar nenustatyta, kad tos organizuotos nusikalstamos grupuotės, kurios būtent verčiasi veikla, turi pelno 30 milijardų. Aš pagalvoju, kad jie gali pirkti ir politikus, ir gali mokslininkus taip toliau rodinėti visokiausius tam tikrus dalykus, tai milžiniškos sumos, ir jos tikrai dvigubėja. Tonomis išimami narkotikai. Tai kova su narkotikais, organizuotų nusikalstamumu, tai ginklai. Be jokios abejonės tos grupuotės, kurios turi tiek pinigų, ginklų įsigijimų, klausimas jiems visą laiką būdavo aktualus, nes vykdant organizuotus nusikaltimus, nužudymus arba ginkluotus tam tikrus nusikaltimus, jiems visą laiką reikėdavo gauti tuos ginklus.
Ukrainos. Karas dabar yra būtent ta aplinka, iš kurios tikrai nesudėtinga bus pasiversti. Ir sprogmenų, ir automatinių ginklų, ir ne tik, ar ne? Nes mes puikiai žinome, kad dabar Ukrainoje kalnai iš tikrųjų laukose, ar ne, jau išminuotų, mes matome, ne ir minų sudėliotų tam tikras vietas, ir jų apsauga dabar tikrai yra nepakankama taip, kad suvaldyti ginklų kontrabandą ar patekimą, būtent tas organizuotų nusikalstamų grupuočių, kokovą su organizuotų nusikalstamų grupuotėms reikės ir tą turėsim daryti per ateinančius 5 metus tikrai labai, labai efektyviai ir stipriai, nes karas Ukrainoje savo darbą irgi daro. Nekalbant apie tai, kad pabaigus karą Ukrainoje, mes turėsim, jau dabar skaičiuom, apie 1 milijoną vyriškių ir moterų, ne, kurie bus matę karo baisumus, turės tam vis dėlto tam tikrų psichologinių traumų arba išgyvenimus turėjusių, ar ne, kurie irgi turės integruotis į vėl normalų gyvenimą. Mes anksčiau žinojom, kad būdavo, sakydom, tie vyra, ar ne, kurie praėjo karą Afganistane, mes ja, puikiai tai žinom, kad Vietnamo sindromas, Afganistano sindromas, jo, jie, čia po kiekvieno karo tas pasireiškia. Jiems tikrai reikia pagalbos jų ir tam tikros psichologinės programos integracija į darbą ir taip toliau. Taip, kad tie ukrainiečiai, kuris milijonas tiek ateis į Europą, nes jiems reikės darbo, jiems reikės tam tikro dėmesio, irgi reikės programų specialių, nes būtent organizuotų nusikalstamumų, kaip sakyti, irgi vienas iš uždavinių ieškoti asmenų, kurie gali žudyti, kurie tam tikrų turi išgyvenimo, ne, kurie gali būti vėl tie būtent asmenys, kurie sustiprintų jų agresyvumą, galėtų leistų jiems kovoti pasaulyje dėl savo būtent tų siekti su savo kriminaliniu tikslu, o visą tai mums keltų tik grėsmę. Taip kad sakau, iššūkių milžiniškų Europa turi ir turės. Ir dėl to mūsų programa, kuri dabar ir sudaryta Lietuvos valstiečių žaliųjų, ir na, būtent atliepiant į tuos pagrindinius taikinius arba sufokusuotas rytis, kurios vykdo Europos parlamentas ir suplanavęs vykdyti ateinančius 5 metus. Plius, kaip ir sakau, kompetencijų tikrai reikia, tai Lietuvos valstiečių žaliųjų sąjunga pavėdė būtent šį klausimą man, o aš jau manau, kad tikrai turiu, nes patirtis jau taip atsitiko gyvenime. Tai aš galiu nuo savęs pridėti, kad manau, kad visi mūsų žiūrovai vien šios laidos pagrindu įsitikino, kad na, jūs iš tikrųjų žinot, kas vyksta ir žinot, kaip su tais dalykais kovot, su kuriais reikia kovot, su kuriuos reikia paskatinti, žinot, kaip juos paskatinti. Ta mūsų pokalbis iš tikrųjų tą puikiai atskleidė. Tai aš dėkoju, gerbiamas Dainiau, jums už tokį išsamų paaiškinimą visų šitų problemų, išsamų paaiškinimą darbų, kurie jūsų laukia, ir išsamų paaiškinimų sprendimų, kurie turi būti priimti. O mūsų žiūrovams dėkoju už dėmesį, linkiu jums, gerbiamas Dainiau, sėkmės rinkimuose ir kągi, iki kitų susitikimų ir ačiū už dėmesį. Ačiū iš ties ir iki kitų sutikimų ir na, noriu tuo pačiu pabaigai pakviesti, tikrai teikit, balsuokit už Lietuvos valstiečių žaliųjų sąjungos visus kandidatus ir būtent tų sričių, apie kurias mes kalbame šitose laidose, nes jos tikrai visos labai svarbios, saugumas dvikios abejonės išlieka vienas iš prioritetinių irgi, taip kad ateikit, balsuokit, nes jeigu neteisit į rinkimus, vis dėlto patirtis tokia jau yra, mes turim ir visi puikiai suprantam, kad jeigu ne rinkimai arba taip, tie būna neaktyvus, kada žmonės pasyvėja, neina ir atlieka savo pareigą, rinkimus dažniausiai laimi konservatorių atstovai. O jau tų konservatorių mums tikrai užtenka, nes aš asmeniškai sakau, kad konservatorių partija dabartinė, ne, jos sudėtis tai yra grėsmė mūsų nacionaliniam saugumui, be jokios abejonės, ir visai Europos Sąjungai. Taip kad ačiū, ateikit į rinkimus, ačiū už kvietimą ir lauksim rinkimų rezultatų. Kągi, iki kitų susitikimų, sudė. Politinė reklama apmokėta iš Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjungos politinės kampanijos sąskaitos.